Labas, vyručiai. Labas. Labas. Tai šiandieną susitikome pakalbėti apie muziką, bet pirmas klausimas bus visai ne apie muziką, gerai? Vienas per visą interviu. Kaip pradedat savo dieną? Kokia jūsų rutina? O čia Marius ekspertas. Nu, pas mus panašios, man atrodo. Gerai. Dienos pradžios. Aš turiu vaikų, jis turi vaikų. Žadintuvas, pusryčiai. Nu, jau pas mane jau mokykla. Jis dar darželis ir plus mokykla. Jam sunkiau, jeigu ką. Pas mane vienas, pas jį du. Tai va, tai ta rytas kaip pas paprastus eilinis lietuvis. Kaip jūs man pristatytumėte savo instrumentus, kuriais grojate? Nu, galbūt tas mėlynas didysis, tai bus paprastasis sintezatorius pilnas šiaip tokių senovinių detalių. O mūsų didysis turbūt yra sintezatoriaus senelis, tiesiog to, kuris yra su klavišais, tai jisai yra pirmasis sintezatorius, iš principo tik tai sumažinta jo versija. Tai tie laidai, kurių yra labai daugybė ir spalvotų, ką jie daro? Kokia jų funkcija? Vienais keliauja garsas, kitais keliauja efektai. Kontrolė. Kontrolė. Kitais keliauja elektra. Gali ataka, dinų efektus. Su ko galėtume palyginti tokius perėjimus, tokius junginius? Koks nemuzikinis aparatas, mašina, įrengimas galėtų būti analogiškas? Bet turbūt su vandentiekiu turbūt būtų. Arba gal tai viskas yra, su spalvom, aš gal sakyčiau, dailininkas, kuris irgi, kai maišo spalvas, jis nežino, nu, kas jam gausis iš principo. Tai čia jo, ir kad mes turim kontrolę ties, ta prasme, iš principo galim tos kombinacijas susukti taip iš vieno galo, kitą kartą iš kito galo, ko negausi tradiciniuose sintezatoriuose, nes jų architektūra yra jau bazinė, jinai padaryta dažniausiai nu, stabili, kuri eina, garsas eina, tiesiog keliauja, tokiu keliu, nu, per efektus ir išeina taip, o mes galime efektą vėl gražinti kažkur tai atgal, vėl jį užsukti, pavingiuoti, pavibruoti ir dar ir taip, be galo bekrašti. Taip. Niekad negalvojate sukurti savo instrumentų, tokio unikalaus, kurio niekas dar neturi? Nu, principe, tai ką jūs matot, nu, čia ir yra, sakykime, kūryba. Kūryba. Nu, čia yra daug techninės, inžinierinės, jo, tos meninės laisvės, kur gali sujaukti architektūrą taip, kad net panaudot ne garsinius signalus garsui, o garsą panaudot kaip kažkokią tai kontrolę kažkokių kitų parametrų. Taip pat viskas yra gana amorfiška ir iš kurio galų bepažiūrėsi, taip kartais būna. Mes šiek tiek pradėjome kalbėti apie tapytojus, apie spalvas ir jūsų pasirodymai yra labai labai susijęs su vaizdu. Ir ypač paskutinio albumo pristatymas, ką matome, tai nesusitelkėt į atlikėjus, o daugiau pateikėt vaizdą. Tikrai ne kiekvieną kartą matome tai scenoje, gal nėra tai kažkas visiškai naujo, bet bent jau Lietuvoje niekas taip nedaro, tik jūs. Ir kiek vaizdas susijęs su garsu? Ką jums tai reiškia? Kodėl jūs tokį pasirinkot sprendimą? Na, tai šiuolaikiniai muzikai apskritai be vaizdo, be šviesų, be ten spalvų. Tai yra, nu, sintezė menų tokia. Galėt prisimdyti šokėjų juk šimtą. Ja, bet, nu, mum atrodo svarbiau šviesa ir garsas ir vaizdas. Ir pas mus. Ta prasme, mūsų muzika šiaip išpildo ir toliau pratėsia. Tas visas vizualas yra mūsų pačių karpimo rankų darbo, mums padėjo daug talentingų visokių žmonių, kurie prisidėjo, bet iš esmės patį tą jausmą ir sukibimą tai sėdėjom patys karpiam, lipdėm prie ritmo. Galim sakyti, labai didžiuojame savo albumo vinilo viršelių, nes kas irgi labai yra svarbu viršelių. Man atrodo, jau taip Lietuvoje nieks nedarė. Pirma buvo nupaišytas paveikslas dailininko Jono Jurciko, kuris yra, aš nežinau, jau sumelo, 2 metrai ant water raketa, kurią jūs matot, tai jinai yra iš tikrųjų, nu, ten 2 ar 3 metrai į aukščio ir plošio dar kažkiek yra. Tai va, ir žmogus eidavo pas mus, jis mūsų geras draugas, ateidavo studiją, klausydavo mūsų muzikos, mes kartu ir pagal tai. Ir pagal tai, va, tai jis va, taip sugalvojo ir mums labai patiko. Dabar tikrai pakankamai pasikeitusi padėtis ir muzikos klaidoje. Tai turim daugybę platformų, kur pigiai klausomės kokybiškos muzikos, Spotify, Deezer, pakartot.lt ir dar daugybę, kurių tikrai dabar neišvardinsiu. Jums patinka šitas daugias sluoksnis ir daugialypis muzikos klausimasis, kur kartais tikrai
pasimeti. Iš tikrųjų, kartais prarandi tą vertybę, kad štai turiu vinilą arba štai turiu CD, iš jį nusipirkau ir dabar jį gali klausyti. Taip, bet iš kitos pusės tu gali paklausyti 100 albumų per mėnesį. Aš tai negaliu atsidžiaugti. Aš kai tik atsirado Spotify Premium viskas, aš iš karto užsisakiau, paskaičiavau kiek alaus bokalus. Nieko čia nekainuoja, kai nebereikia tau, ta prasme, tu tikrai gali toną neįtikėtinos muzikos išgirsti ir nuo iki, ta prasme, viskas plečiasi ir labai, labai, labai smagu, kad net jau gana tokie nišiniai žandrai, kaip dabar neseniai vieno instrumento albumą radau, kur iš vieno instrumento žmogus sukuria po dainą. Tai yra neįtikėtina, kiek galima paklausyti, kuri ne tūkstančio nesurenka perklausų, bet tokių įdomių. Bet ar nepamiršti, kai tiek daug gali prisiklausyti, ar tai išlieka lygiai taip pat giliai pasąmonėje ir sąmonėje? Aš manau ir pas tave visiems, tu per gyvenimą žinai, kas, vat, kai tau būna liūdna ar linksma, ką tu nori, vat, sugrįžta tie dalykai, kurie tau kažkada patiko. Bet nebereikia net galvoti apie tai, aš randu jau... Kas tame blogo? Jau yra grojarašiai suplanuoti už mane. Tai aš nematau tame nieko blogo. Aš būna pasidžiaugiu, kad algoritmas atspėjo, ko aš noriu. Na, aišku, labai sunku jam ten pataikyti tokius sunkesnius žmonės turbūt, bet šiaip labai smagu, kad jie būna gana gražiai parenka. Tas, jeigu klausimas būtų, ar aš norėčiau grįžti tuos senus laikus, kai nieko nebuvo, tai juos nemažiau. Tikrai ne, kur reikėdavo eiti piratau, taigi visi piratavo, visi vogė, nieko nebuvo, viską draudė, ten uždaryta. Taip, žavesio tame yra, kai tau draudžia, tu nori tada eiti prieš sistemą, eiti ten ieškoti kažką, bet aš tikrai nenoriu ten grįžti, aš noriu laisvai gyventi. Tai ne tai, kad prieš sistemą ten reikėjo išgyventi, reikėjo tos muzikos, pas mane buvo ir Metallica, ir Jacksonas, ir Europe vieno juostai surašyti. Gal biškį dar apie senesnius laikus, apie tą sklaidą, kai jos nebuvo tokios... Nu, buvo melodija tik tai, jo, bet tai klausėm, vis tiek buvo Beatles, Kernagis, pas mane buvo esminės plokštelės vaikystės. Ir tai suformavo jūs tam tikrą muzikinį skonį turbūt. Ar ne? Jo, nes Modern Talking tai niekada neklausiau, nors valiojo. Rimtai? Pasiklausydėjau, sekantis, vėl Beatles. O kas toliau laukia, kaip paspėliojam, kas bus elektroninė muzika? Ne su visa, bet būtent koks galėtų būti kelias elektroninės muzikos ateityje. Ar grįšim dar labiau prie pradinių instrumentų, ar keliausim prie inovatoriškų sprendimų, kažkokių neapčiuopimų dalykų? Čia, aišku, sunku nuspėti, kas būtų, jeigu būtų, bet aš manau, gyvenimas ciklai sukasi. Žmonės ateina elektroninį, pavarsta nuo netikrų dalykų, sakykime, jeigu taip jau sakyt, pas garsas yra ne iš žmogaus širdies. Tada eina prie ukulėlės. Tada grįžta prie ukulėlės, tada tas užnis, tada vėl. Ir sakyma, taip grubiai tariam, bet mes jau išgyvenam ne vieną ciklą tų pačių instrumentų, ta prasme, kai gyveni muzikoje ir kiekvieną kartą reikia dirbti ir uždirbti duoną iš tam tikrų dalykų, darant komercinius kartais projektus, tai mums kaip ir priklauso domėtis, su kuo viskas vyksta. Tai jau... Ir pagaliau forma nėra svarbu turinys, pagrindinis dalykas. Visi šitie dalykai, tai muzikos esmė, tai žadinti jausmus. O kokiais tu būdais tai darysi, tai nelabai yra. Skaičiuodamas? Gali ir skaičiuodamas. Jeigu tu sugebi skaičiuodamas sužadinti jausmus, tai prašau. Tai irgi tavo raktas, sakykim, tai skaičiavo. O kas dabar jums abiems po porą kūrinių atlikėjų albumų, kurie buvo wow, nustebino visiškai kažkas tokio, nebūtinai įkvepiančio, bet tikrai paliko didelį, neišdildomą įspūdį šiais metais atradimas. Albumas arba atlikėjas, galbūt kažkokia detalė, kuri labai labai nustebino. Išgirdot ir bėgo draugam rodyt, nes wow, girdėjai. Va taip seniai nebuvo, kad bėgčiau draugam rodyt. O kada buvo? Tada grįžkim į senesnius laikus. Man gal paskutinis įspūdis va toks, kuris tikrai, kad tai kai Nirvana išgirdau. Nirvana? Taip, man buvo tas, o prieš Nirvana buvo Depeche Mode. Tai vat kažkas to kito ir kur tave... Ir kaip dabar tau Depeche Mode kūryba? Puikiai, absoliučiai taip pat. Nepaseno? Ne. Kai kurie daly čia klasika, jau jie nesensta šitie daly. Black Celebration ir šiai dienai yra Black Celebration. O kaip tau, Andriu? Šiais metais išgirdau nuostabų artistą, Father John Misty, kas yra, man atrodo, šiaip tekstų rašymo viršūnė, man atrodo, toks gal berniukiškas labai... Jeigu man surrealizmo labai tema ir MGMT albumas, ta prasme, tęsiant tradicijas.
Ta prasme, psichodelinis rokas yra šiaip įdomiausias rytis, ką, manau, galima. Bet labai įdomu, nes jūs vardina tokias grupės, patys visai kitą grojat muziką, tai dar įdomu. Kitam nemaišu čia. Aišku. O... Jo, ta prasme, labai daug stilių projektuojasi. Aš, ta prasme, nuo vaikystės esu metalistas senas, tai... Tai ta pati Nirvana ir Slayer. Jis metalą grojo, o aš klasikas. Aš buvau metalistas, jis buvo depešistas, bet... mokinausi, tai... čia... O kokiu instrumentu grojai? Triuba, aš esu triuba. Triuba. Geras, ir susikolaboravot ir gavosi štai kas. O čia tik tenai irgi gyvenimas taip susurėdo, tikriausia suveda, kad nežinai kodėl ir neuždavinėjai šitą klausimą. Ir nelabai būtina. O jūs labai būtina pasišnekėti apie jūsų albumą Kinetika. Ir aptarti tiek daug vokalistų, jau žinau, kad jūsų draugai, seni pažįstami, prisikvietėt į albumą. O kodėl reikėjo tiek daug skirtingų? Tai dar kiek netilpo ir dabar bus dabar naujas albumas. Kas, gal galite išduoti, kas tokie dalyvaus? Ne, dabar rezgam koncepciją naują, labai bus... Kaip pasakai, neišsipildo. Tada kalbėkime apie tuos, kurie išsipildė. Ar jie, kiek jie dalyvavo muzikos kūrime, ar jie buvo pakviesti atlikti, ar dalyvavo ir rašyme tekstų, nu, melodijų kūrime? Dažniausiai, kai mes nusiųsdavom draftam, ko jie turėdavo sugalvoti, ką dainuoti, tai paskiau grįždavo į studiją pas mus, uždainuodavo, tada mes jiem vėl, kai jau padarydavom, jie net pažindavo kūrinio ir nesuprasdavo, kas ten. Jūs pakeisdavot jų melodijas, o mes ir tekstus karpydavom, jūkdavom ir dainuojant vieno, uždedam visai ant kito gabalo, nu, ta prasme, tai visiškai pas viskas keitės, jo, mes visą laiką dažniausiai jau tekstų autorių ir vokalistą nustebindavom galutinę versiją, dažniausiai versdami iš koto visiškai. Vienas vokalistas, tai biški buvo užpykęs, sakė, aš ne šito galvau, čia kaip čia, po paros paskambino, sakė, žinot, jūs vis dėlto teisus, čia geriau. Geras. Sužaisim tokią žaidimą grytukas ir negalvodami iš karto pabandykite atsakyti. Tai 3D ar nespalvotas kinas? Nespalvotas. Ne? 1, 2, 3, 3. Man akis skauda. Greit. Ai, man tai 3D, aišku. 3D, o gerai, ar Apex Twin, ar Madonna? Apex Twin. Madonna. Wow. Gerai, šitas labai lengvas. Analogas ar skaitmena? Nu, tai sakyk, tu vieną aš kitą. Jo, tada aš už analogą. Aš bit triubotis. Analogą. O tau? Čia negaliu, neturiu tikslių. Negalima šitą klausimą. Yra klausimų, kur negali atsakyti, tik taip arba ne. Ok. House ar techno? Irgi, vat, ne, nei taip, čia jokio skirtumo. Jokio skirtumo. Abu. Dostojevskis ar Sokratas? Nu, irgi, ne, gal Sokratas tada. Sokratas. O, jūs pagaliau tapate. Ir kokiu muzikiniu instrumentu būtumėt, jeigu reinkarnacija įvyktų? Aš vis dėlto triubą norėčiau, man labai patinka triubą. Nežinau, aš kažkaip galvau, kad fagotas nes gražiai skambi, bet vargonai labiau norėčiau būti. Tai du viename? Jo, pučiamasis vienu žodžiu, ko skirti. Ir kokiegi laukia nustebinimai iš jūsų pusės ateityje ir kada? Kitom kalbom. Pa, čia galime išduoti. Bus įdomu. Ne lietuviškai ir ne angliškai. Tai labai ačiū Jums už pokalbį. Tikrai daug patirties girdžiu iš Jūsų lūpų ir džiaugiuosi, kad turit savo stiprią nuomonę, nes man svarbiausia, kad muzikantai turėtų savo požiūrį, savo kryptį, savo žodžių tėkmę ir be abejo, kad gerai skambėtų. Tai ačiū Jums. Ačiū tau.